Čia neinam, einam tiesiai. Ten? Jo. A, einam tiesiai. Einam prie jūros. Palauk nebi. Va, nušokai, ne? Ura, sumšum. Na, einam toliau. Va. Vsio. Tau patinka jūra? Patinka jūra? Jo? Patinka jūra. Jo, man patinka jūra. O tau patinka jūra? Jo. Jo? Sakyk jūra. Jūra. Jūra, ne? Irgi gerai. Aš tai jūra, jūra. Kaip faina. Aš